Labas rytas, na, labas vakaras, kaip sakant, šeštainis. Episodas skiriasi 31% lygo 50 minučių, reikės gal nebent per kitą netą kelt, kad nesustabdyti namė visą intiko, nes labai tada bus puf. Po sporto kažkaip, nežinau, biškį jaučiu, bet ne per daugiausiai bitą. O taip, viskas yra labai gerai, sveikas vakar, išgėriau visą tą kokteilį, normaliai taip, energijos yra šiandien. Pavalgysim dabar nuoje, tada čia išausim litekspo ar kažkas tokio, žodžiu, kažką veiksime, tikri draugai. Būkite laimingi, džiaugtis gyvenimu, šypsokite, siekite sąsvajonių, nepavirskite šią dieną nuostabią, prašau. Ir kad kai vakarai eisite mėgoti, tai mat, o, kokia buvo nuostabi diena. Aš iš jūsų noriu to, o dabar rozliokime šią dieną. Ten nuvykom į Vilnių, o kas dabar bus, dabar šiek tiek liteks po vaizdų. Pamatėte litekspo. Nežinau, patiko, nepatiko bišiuką vaizdų, bet esmė ir tame, kad buvo tas dalykas, kad lasų ten reikėjo paimti, taip pašokti 50 somų aukštį ir gausi prizą. Davė man diktuką, aišku, ir palaimėjo tą prizą, nesakė, pavyzdžiui, koks. Vienintelis atvarė rimti tokioje šoka 47, šitą 43, aš toks. Buf, 47, dar kartą, 47, dar kartą, 49, kablis 4. Ir skau, nu, dai, paskutinį. Buf, 50, opa. Maldės, tada nu, įsiaiškinant tada dėl su Vilniaus Gedimino universitetu, tada dėl Australijos įsiaiškinam tokius dalykus. O dėl Australijos ten sakė, parašės viską išpildys, o su Gedimino universitetu ten sakė, jei instain stoji 650, o kitur, tai yra kitur, ta prasme, jei instoji, tenai nėra stojamų, nėra stojamųjų nieko, ta prasme, tiesiog turi tenai istorijas, visų dalykų aš istorijas pavyzdžiui neturiu, tai taip pat kitus dalykus jį turi, gerai. Taip, į kitus dalykus ten turi, gal tada pakliūsi, dar nieks nežino. O su VDU, tai čia Vilniaus didžiai universitetas, tai tenai jau yra stojamieji viskas irgi, tai ten dar irgi variantas yra žiūrėti. Ir dar paskutinis variantas, tai yra šita menai, nu ta prasme, LMTA, tai ten Lietuvos meno ir teatro akademija, bet tenai negaliu šiais metais stoti, dėl to, kad šiais metais nedar tos grupės, būtent kino režisierio kažkas tokio, tik teatras, aš teatro nekenčiu, tai atkinu, tai kaip sakant, ir buf, tai yra iš dalies blogai, bet nieko nepadarys, tai yra vis tiek viena iš tis. Svarbiausia yra tas dalykas, kad į Australiją reikia, žinoti tiku, tik tai išlaikyti egzaminą vieną. O jis sakė, nėra labai sunkus, nieko.
jūs pažiūrėkit, matosi, kad buvo biškai patirpę, kai vaikščiojo. Ir vien pėtsakai iš tikrųjų matai, biškai brėsime tokie dalykai. O, žiūrėk, kraivero buvo nukasta. Matosi, skibyvot. Taip, iš tikrųjų, stojame ant krepšio ežero, ne? Kaime esame, pabuvome pas babą, biškai ten patarkėt, matėte atsitiusiką babą, dabar svarėme į kaimą, matėte kaimą vietovę visą šitą dalyką, tada grįžime namo, o namie, nežinau iš tikrųjų ką veiksime, tikriausiai biškai dar prie mokslo pasidėsime ar kažkas tokio, bet, einuos, ir gražus šiandien toks biškai toks epizodas, ne kačelkos, bitą jaučiu, to prasme, ryte taip, op, ir nebegaliu daugiau, bet štai linksmo, čiukiu linksmo, o taip, plempu, gražus vaizdas, aš negaliu, aišku, šitą būtų vandavęs ir tai būtų. Šis tobulą. Bet būna tokių pleištų, todėl reikia biškų atsargiau iš tikrųjų būti, bet esmė tame, draugai, kad gyvenam gerai, džiaugimės gyvenimu, tikėkime viskas bus labai gerai, jei man pavyks po vasaros išvaryti į Australiją. Tiesiog, tai yra mano svajonė, didžiausia svajonė. Aišku, pamatysime, kokią sumą jie man atsius, kiek man kainuos visas dalykas, jei daug nekainuos. Bus, draugai, tiesiog gyvenimo pasikeitimas. Tiesiog tada, nu, matysime, kad gyvenimas mums suteikia nesveiką šansą, kurio turėtume naudotis. Tiesiog buvau, pasiūrėk, sakau, Australija. Na, jau prie Amerikos, sakė, ten tik mainai, ta prasme, per mokyklas, ten iki 12 klasės, ta prasme, saugo, kad aš 12 klasės jau baigiu, neapsimoka man. Nu, gerai, tada buf, Australija žiūri yra. Na, jau prie Australijos. Paklausė, sakė, viskas įmanoma, tik iš egzaminų išlaikai, sakė, ten jis sakė, laisvai suderinama, dirbi, sakė, ir įsimokė tos mokslus. Tai būtų tiesiog nuostabu. Bet. Mes dar matysime, tikimės, tikrai tikiuosi, kad viską darysiu, ta prasme, egzaminą tikrai išlaikysiu, nesveikai bandysiu stengsiu, ta prasme, kad jį išlaikyti tikrai nedarniuosiu, nes tai yra mano svajonė, tai yra mano pagrindas, ką aš turiu daryti gyvenime, todėl taigi bandysime daryti draugai, tai yra keturti tokio gyvenime, draugai pasiūlymas, tikrai nenuleiskite ir nesiaukokite dėl kažko kito, susilegti ties savim, nes tik taip pasiekti kažką tobulo ir tik taip galėsite išsiplėtoti ir turėti toliau savo gyvenimą ir paskui grįžti pas savo šeimos narius, pas savo merginas, vaikinus ar kažkas tokio ir turėti tada nuostabų gyvenimą, nes pavyzdžiui, todėl aš galbūt taip tos merginos, sakykime, aš dar neturiu, nes tiesiog nežinau. Aš dabar, sakykime, susprisiryšiu prie jos, nu tai jai bus sunku išdėlės man irgi, bet tas dalykas, aišku, viskas yra namai, pasitikėjimas ar kažkas tokio, nu, išgyventi manoma, bet tie dalykai, kur yra tokie labai užknisantis, aišku. Viskas yra gerai. Atėjom prie ežero, pasiėmėm biškį energijos, pakalbėjome su jumis. Dabar judėsime namo. Namie, aš tikrųjų nežinau, ką veiksime, klausimą nemačiau, kad užduotumėte, bet smėra tame, kad tikrai dėkingas tiems, kas palaiko, aš tikrųjų dėkingas tiems, kas prideda mane į Facebook'o draugus ir netgi parašo gerą žinutę. Tikrai stiprus dalykas yra tai, kai parašo, nes smagu tiesiog, draugai, smagu. Aš tikrai dėkingas, kad išliekate. O taip, nežinau, judame namo. Dieną baigėsi, čia ten baigtas ir to tikriausiai varysim į mišką, todėl epizodas tikriausiai bus labai toksai turniuotas ir čia labai kažkas bus gero, todėl tikrai, žiūrite šį epizodą, aš būtent šį vietą prašau, užduokite kuo daugiau klausimų, rašykite per kokius komentarus, ta prasme taip, kad aš galėčiau kažką atliuoti iš tų visų komentarų, kažkas tokio, kad galėtume pakalbėti, atsakyti visus klausimus, todėl bus toks epizodas biškį kitoks. Kodėl taip yra, todėl kad mes dirbsime ir panašiai, tai taip ir gausis. Miške taip gal bus vaizdu įspėsiu nufumuoti, nes vis tiek, kaip jau smalkas abejoti, labai spėsi kažką daryti ir rusaliuoti, todėl, nežinau, kažkai bus, bet tikrai epizodas, aišku, būtis, kad bus labai gerai, tiesiog bus tokių posūkių vingių, todėl prašau užduokite klausimų, būtinai, už tai ačiū, o taip, draugai, atsigavome, kaip sakant, atsigavome. Dabar reikės eiti gal dar spėjai padaryti anglų skaitimą. Ir panašiai, nes rytoj dirbsim miške, tai tada bus labai sunku. Aišku, šitą anglų darbai visi yra antradienį, todėl nėra didžios skubos, bet šiandien padarysime nereikės pirmadienį. Ar nereikės pirmadienį, bus lengviau pirmadienį, todėl mes taip galvojam biškį ateitį. Todėl viskas yra labai gerai, draugai. Tikiuosi, mane suprantate, aš jūs suprantu. Esate nuostabus, džiaugtis gyvenimu, siekti savo svajonių. Taip. Įvairių posūkių būna gyvenime, ne? Įvairių ir daug iškyla. Bet viskas yra įmanoma, draugai, viskas yra įmanoma. Susimąstykite kartais apie gyvenimą, nesvarbu, kiek jums metų tiesiog. Pradėkite galvoti, pradėkite planuoti savo dieną, iš tikrųjų aš ir anksčiau neplanuodavau savo dienos, sakai, kam čia planuoti, tiesiog rutulio dieną ir viskas, ne. Bet kartais tikrai padeda planuoti dieną, nes tada jūs galite sutvarkyti viską, susidėlioti, viskas labai gerai gaunasi. Siūlyčiau atitraukti biškį nuo Facebook'o, nes aš pastebėjau, kad Facebook'as atima mažiausiai man irgi vieną valandą dienos. Nors aš visiškai nieko jame beveik neveikiu, bet esmė tame, kad tiek laikas bėga staigiai, pažiūri porą klipų, buf, žiūri valandą dienos prabėga. Šiokie tokie pastebėjimai, susimąstykit biškį.
padarysite taip, kad tai susplanuosite, matysite. Gerai, čia dabar, sakykim, valandą aš leidžiu savo sėdėti prie interneto, sakykim, kažką veikti. Tai vieną valandą. O, čia 2 valandas namų darbų, kažkaip tenai 2 valandas laukia praleisti draugais ir kažkas tokio, ne prie telefono, bet kažką veikti, bet tokie dalykai visi. Tikrai siūlyčiau taip daryti, žinoma, dirbti dėl savo svajonių, stengtis, matykite, originalias idėjas susirašinėkite ir siekti savo svajonių. Iki, draugai, šypsokitės, prenumeruokit, norit, nenorit, neprenumeruokit. Taip, jos ten nuostabus. Ačiū, kad nesiskundžiate vaizdo kokybę, nes jinai kartais būna prasta, kartais gera. Tikiuosi, mane suprantate. Iki. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. Woof.